Labą dieną. Labas. Tai profesoriau, tai kas vakar vyko Seime? Vieni vadina, kad sako, gal tai buvo nepavykęs perversmas? Nu, čia, jeigu perversmas, tai tie, kurie jį darė, patys persivertė. Vertėsi per galvą ir persivertė į balą. Dar tokio fiasko nebuvo, kad iniciatoriui, kuris dirbo pusę metų, palaikytų 3 parlamentarai. Iš 150 3 balsai buvo už tą griausmingą pasiūlymą. Nepasitikėti Seimo pirmininku. Tai 3 nepasitikėjo iš 150. Tai tarkim, Karbauskis sako, kad tai buvo išsityčiamas iš demokratijos. Esą Pranckietis susuprato, kad už jį ketvirtadienį nenubalsuos, todėl va, jisai va čia staiga tai paėmė ir vakar tą suorganizavo balsavimą. O tai gal čia žaidimas jau tiesiog Karbauskio kortomis, gal Pranckietis išmoko iš jo? Ne, nu tai kam čia, kam komentuoti nesąmonės? Tai kokia, nu, kažkas žaidė demokratiją, skaičiuodami, kad 1 balsų persvarą galima mėtyti Seimo pirmininką, pirmin atgal. Išrinktą Seimo žmogų, bet ant kurio kas nors pyksta, dabar galima nubausti ir išmesti. Surodė, kad ne taip paprasta, nusibodo tas pykstantis. Ir galų galiai, jeigu už jo rezoliuciją, jau net jie patys atsisakė ir jis pats atsisakė. Tai toks fiasko, kur reikia turbūt susivinioti meškerę ir eit kur nors kitur. O tai kaip jūs manote, tai tada iš viso yra tie valdantieji dabar Seime? Ar jie yra vieningi? Nu, kas yra valdantieji? Jeigu klauso mechaniškai, kaip kaimenė, tai atrodo, kad jėga jie gali, jie jaučiasi, kad jie gali daryti, ką nori. Bet užsikirto šitoj vietoj, nes nepasitikėjimo Pranckiečiui nereiškia niekas išskyrus vieną kultūros komiteto pirmininką. Tai galų galia net jis pats nebalsavo už tą nepasitikėjimą. Nu, tarė dar kažką sužaisti, sumanevruoti, supainioti, dar suintriguoti. Jau taip susipainio, kad nieko nebeišeina. Nu, bet dabar jie bando likti, na, abejoti, ar čia iš viso buvo tas teisėtas valdybos susirinkimas sukviestas. Galbūt tai buvo neteisėta ir todėl galima dabar nuginčyti ir viską anuliuoti. Kaip jūs žiūrite į tai? Nu, tai galima iki begalybės, ką nors prasimanyti, manant, kad vieno balso persvara, tai mes viską galim. Iš taip nėra taip. Žiūrėkit, jeigu Seimo nariai pasirašo, kad nepasitikė Pranckiečiu, nors niekas negali pasakyti, ką jis blogo padarė, išskyrus tai, kad nepaklausė Karbauskio įsakymą. Pats atsistatysiu, kad leiskit ir viskas. Tai už tai dabar juo nepasitikė ten 53 Seimo nariai. Kai jau reikia balsuoti, jie staiga visi atsiima. Reiškia, jie jau pasitikė. Jau atėjo, dabar sako, mes pasitikim, mes atsiėmėm parašus. O dabar, kada tas užlugo spektaklis, dabar jie vėl nepasitikė. Tai jam gal sveikatą reikia pasitikrinti. Ir iš viso, kai kurie žmonės sako, kad tai vakar buvo cirkas, nes kaip ir jūs sakot, parašus nunešė, tada jau išgirdo, kad jau bus balsavimas, parašus atsiėmė, tada opozicija pati nuėjo pasirašyti. Nu, tai tada vėl, tai kaip jūs vis tiek, ne vienerius metus pats buvo Seime, kaip jums tai atrodo, kas čia? Nu, tai nėra su ko palyginti, to nebuvo dar turbūt ne ir pasaulyje, ne tik Lietuvoje. Bet štai žiūrėkit, jeigu Seimo nariai, kurie atrodo saugę žmonės, jie netrodo ligoniai, bet kurie taip elgiasi, vieną dieną nepasitikim, kitą dieną atsiemu, jau pasitikiu, dabar vėl rinks parašus, vėl nepasitikė. Tai, nu, yra konstitucijoje tokia nuostata, kad Seimo nariais negali būti asmenis teismo pripažinti neveiksniais. Tai jūs sakot, kad čia reiktų dabar į teismą kreiptis ir sobejot? Aš nežinau, kas nors galėtų kreiptis į teismą, kad patikrintų, ar jie apskritai veiksnus, jeigu jie per 3 dienas 3 kartus keičia, o jie yra tautos atstovai. Jie davė priesaiką. Jie prisiekė, kad vadovausis tik valstybės interesai. Kokie čia valstybės interesai tokiam cirke? Čia yra valstybės žeminimas. Valstybės kompromitavimas, Seimo pažeminimas. Žinoma, kas nors sako, a, toks čia Seimas. Tai atsiprašau, ne visas Seimas toks. Yra dalis Seimo ir nereikia tos dalies vadinti Seimu. Jie yra Seimo keistuoliai.
spektaklis, teatras, Naisių teatras Vilniuje, aš nežinau, kas. O tai išsiplėti vadinasi? Ne, tai galbūt, bet juk tai suaugę žmonės, jie ne iš Naisių atvažiavę. Jie iš įvairių Lietuvos vietų ir jos rinko rinkėjai, su kuriais buvo bendraujama, kažkaip sveikų protų nesuvokiama. Ir štai tie 53 nariai atseit vartydamėsi kulvirstuką pirmin, atgal, pirmin, atgal. Žinot, kaip Vanka Vstanka buvo toksai, kadaise jį paguldo ant dešinės, jis atšoka, persiverčia į kairę ir atvirkščiai. Tai kas ten 53 Vankas Vstankas, kurios galima taip manipuliuoti. Ir ar jie vadovavosi valstybės interesais ir savo sąžinę? Nu, tegu kiekvienas pasako dabar savo rinkėjais. Taip, mano valstybės interesais buvo pirmadienį pasirašyti, antradienį atsimt parašą, o trečiadienį vėl pasirašyti. Tai čia valstybės interesas. Na, taip, savotiška. Ačiū Jums už pokalbį. Prašom.